Lietuvos sostinėje Vilniuje, Katedros aikštėje, arkivyskupas Teofilius Matulionis paskelbtas palaimintoju. Tai išskirtinis įvykis, nes beatifikacija Lietuvoje vyko pirmą kartą. Teofilius Matulionis yra pirmasis lietuvis sovietinio režimo kankinys paskelbtas palaimintoju. Už ištikimybę katalikų bažnyčiai savo tikėjimui, tiesai ir dvasininko tarnystei arkivyskupas buvo nuteistas 3 kartus, sovietų kalėjimuose ir lageriuose praleido beveik 16 metų. Popiežius Pijus XI apie jį yra sakęs: garbė lietuvių tautai, kuri davė tokį didvyrį. Teofilius Matulionis nebuvo įkalintas tame uždarame rate, kaip tu man, taip aš tau, kaip man persekiotojas, taip aš jam atgal. Teofilius Matulionis buvo tas, kuris, sakykime, savo gyvenimu skelbė, jog jo gyvenimo kredo ir moto yra kaip Dievas man, taip aš tau. Tai nūdienos katalikam, nūdienos krikščionims, tai yra labai svarbu. Po kryžius pats didžiausias, galbūt dėl to, kad kalinimas buvo labai nuožmus, labai sunkus. Paskutinysis kalinimas vyskupo truko 10 metų. Ir tuo metu jisai, vyskupas Teofilius, negalėjo aukoti šventų mišių, negalėjo būti savo kunigiškoj tapatybėje, dvasininko tapatybėje 8 metus. Ir jisai rašė vienam laiškų: tai yra man didelis išbandymas, didelis kryžius. Ir kaip įsirengė altorėlį privatų, mažą savo kambaryje, žinot, kaip jis parašė vieną sakinį: tai, kad aš galiu aukoti šventas mišes, kalbėti rožinį ir kalbėti brevijoriaus maldas, man yra vienintelis spindulys mano gyvenime. Spindulys jisai yra. Oremus. Melskimės. Omnipotens et misericors Deus. Visagali gailestingasis Dieve. Nobis quesumus spiritum fortitudinis. Suteik mums dvasios tvirtumo. Exemplo, beati Teofili, episkopi et martis, kad garbingų palaimintojo Teofiliaus, vyskupo ir kankinio pavyzdžių, tavęs klausytume labiau nei žmonių ir drąsiai išpažintume tikėjimą. Iškilmėms vadovavo šventųjų skelbimo kongregacijos prefektas kardinolas Angelo Amato, koncelebravo apie 50 kardinolų, arkivyskupų ir vyskupų, apie 500 kunigų. Beatifikacijos mišiose katedros aikštėje dalyvavo apie 30 tūkstančių žmonių. Sulaukta piligrimų iš Latvijos, Lenkijos, Rusijos, Baltarusijos, JAV, Kanados, Australijos ir kitur. Prasidėjusi palaimintojo Teofiliaus Matulionio paskelbimo šventųjų byla. Įdomus tas faktas, kad Teofiliaus Matulionio beatifikaciją numatė KGB tardytojas, kuris įrašė savo pastabose: atkreipkite dėmesį, kad šitas žmogus kada nors gali būti paskelbtas šventuoju. Teofilius Matulionis bendražmogiškųjų gerumo vertybių puoselėtojas ir pavyzdys. Jis labai daug iškelia tai, kas žmogaus širdyje slypi, tai, kas žmogaus širdyje gera, nes jis visą gyvenimą stengiasi, norėjo aplinkui savęs kleisti gėrį. Mums neduota pažinti visų malonių, kurias per palaimintojo Teofiliaus užtarimą patyrė tikintieji. Tačiau tikime, jog viešpats Dievas duos labai aiškų ženklą, kuris bažnytinėje tradicijoje vadinamas stebuklu, ir mes galėsime palaimintąjį tituluoti šventuoju, rašė monsinjoras Algirdas Jurevičius. Autoritate nostra apostolica facultatem facimus ut venerabilis servum Dei, Teofilius Matulionis. Beati nomine imposterum appellete.